Sveiki, gyvi, sveikinamės, kaip visada, su futbolo treneris LT podcast'o Kas blogesnio trenerį, klausytojais, žiūrovais, mylėtojais, gerbėjais ir rėmėjais. Noriu ne tai, kad pasidžiaugti, bet tiesiog pripažinti tokį faktą, kad po paskutinio pašnekesio su Georgu Freidgeimu pas mus patronų nepadaugėjo. Turim 29, na ir kągi, ir gerai, ačiū. Ačiū ir už tai, ačiū, kad klausotės, kad žiūrite. Šiandien pašnekesyje Justas Lasickas. Štai irgi gražiai apsikirpęs, kaip matau, tokią šukuosiną pasidaręs, jaunatvišką. Paprastai. Paprastai, taip. Su Justu apkalbėsime ir jo kambario dizainą, nes Justas kalbasi šiandien ne iš Serbijos, ne iš kokio kito atostogų kurortinio taško, tačiau iš namų, kaip spėjau, netgi kažkur iš Vilniaus. Taip, taip, taip. Vilniuje namie, kur gera šilta pas mamą. Pas mamą, maistas, rūpestis, dėmesys, viskas garantuota, nieko pačiam rūpintis nereikia. Tai va, bet aš vis tiek pradėsiu nuo to tradicinio klausimo, nuo kurio pradedame mes visus mūsų podcastus, ir kuris neišvengiamai atveda atsakovą į labai tokį keistą pojūtį, nes o ką čia dar pasakysi tokį klausimą. Taigi, jūs tai, kas blogesnio? Nieko blogesnio, viskas gerai. Nesinori žiūrėti kažkokius blogus dalykus, viskas tvarkoj, laimingas, kad ir trumpos tos atostogos iki rinktinės, bet kažkiek laisvo laiko turiu, tai džiaugiuosi, ilsiuosi, viskas tvarkoje. Bet čia gal tik dėl to, kad pas mamą ir kad atostogos? Nu, tai aišku, pas mamą visada šilta ir maisto skanaus pagaliau, ir mama ir tėtis gamina, tai viskas malonu. Čia labai geras, mes paklausim jūs to, kaip profesionalus futbolininkas, būdamas, pavyzdžiui, ragaudamas legionieriaus duoną, ką jis valgo iš tiesų, kokia ta duona yra skalsinės. Nu, kaip suprantu, pas mamą geriau maitinasi negu. Tikrai taip. Pačiam sunku gamintis, gerai, kad klube duoda maisto, bet kartą per dieną reikia vis tiek gaminti. Tai gerai, jog dar kažkokių pagrindų paliko, kažkiek išmokė, tai nėra, nekyla didelių problemų, bet ką čia tėvai pagamina, tai malona. Na va. Gerbiami treneriai, malonu ir jūs matyti, tokie šviesūs veidai, šypsotės taip gražiai, viskas tarsi jūsų gyvenimėse tarsi viskas kaip rožėmis klota. Tai gal kas blogesnio pas jūs nutiko per praėjusią savaitę? Blogesnio nutiko Evaldai su podcastu, nes liksime be rėmėjų, jeigu tu nepaminėsi jų niekada. Ačiū labai. Tai taip, ta proga aš iš karto pasitaisau. Sportkapas yra mūsų nepakartojamas rėmėjas ir garantija, kad tikrai pipils mūsų nuostabiais, originaliais, tokiais netradicinio dizaino taurėmis, medaliais ir apdovanojimais. Tai va, jeigu jūs tai nežinau, turi ką nors iš sportkapų pas save? Kol kas neturiu, bet va dabar, kai paminėjot, reikės patikrinti. Nes aš įsivaizduoju, kad šiaip tai lentynos lūžta nuo prizų, medalių ir visokių tenais diplomų. Na, bet tik sportkapo trūksta. Bet viskas su laiku. Jūs tai taip pat sakėjai, lyg būtume suderinę tekstą, žinai, prieš tai. Neslėpkim, Justas yra licėjaus auklėtinis, jis viską labai į tolį pražiūri ir jisai žino, ką reikia atsakyti į tokius rinkodarinius triukus. Tai va, Tomai, kažką pats lygti bandėjau užsiminti, kažkokią ten, gal turi kokią nusiskundimą? Kokį... Jo, aš nebūsiu toks pozityvus. O, kaip tokią bacilą pasigavau, tai va. Iš lovos transliacija vyksta, bet jau atsigaunu, jau šiandien išeisiu į gyvenimą. Tu su tom bacilom atsargiai, nežinai, šiais laikais pranešti, kad pasigavai bacilą, tai šiek tiek čia žaidi su ugnim, ant briaunos tokios vaikštai. Ne, aš pasiskiepijas ir tikrai ne korona. Nu gerai, įtikinot. Ok, tai va, podcastas, kas blogesnio trenerį, šiandien Justas Lasickas, Lietuvos rinktinės narys, kaip suprantu, Justas dabar pas mamą ruošiasi intensyviai artėjančiam rinktinės langui, Baltijos taurės šturmui ir akistatai su Ispanijos futbolo grandais, su Ispanijos rinktinė, bet jūs tai pakalbėkim šiek tiek apie tą, ką tik neseniai pasibaigusi, šviežiai pasibaigusi sezoną Serbijoje. Pačiam tai jau buvo trečias sezonas Serbijoje, antras Voždevats, Belgrado Voždevats ekipoje, na ir prieš savaitę, dar kai susirašinėjome, sakė, kad laukia tas pats rimčiausias, atsakingiausias sezono mačas. Tai kaip tas sezonas klostės ir koks ten tas atsakingiausias, rimčiausias buvo? Nu, įdomiai. Tikrai visas sezonas gavas toks labai ilgas, kadangi šiemet Serbijai buvo 20 komandų. Jisai buvo toks netipinis sezonas. Serbijai dažniausiai būna 16 komandų, bet po viso to koronos laikotarpio jie praplėtė lygą. Ir buvo tiesiog ilgas, sunkus, daug pareikalavęs, nes atrodė, kad pirma pusė buvo labai gera, taps ir kovom dėl vietos vos ne Europos lygoje, bet pradėjom antrą pusę, viskas
daug sunkiau prasidėjo, komandos sudėtis labai atjaunėjo, vienu metu žiūriu, kad aš vos ne šeštas, septintas vyriausias žaidėjas komandai, net visai kitokia atsakomybė, kitoks jausmas komandos. Ir pradėjo sunkiai sektis rinkti taškus, gavau aš traumelę, iškrito dar kelis svarbų žaidėjai ir žiūrim, kad artėjant link sezono galo jau artėjant link tos iškritimo zonos, nes šiemet net šešios komandos iškrenta iš lygos. Kad kitais metais vėl grįžtų į seną formatą su 16 komandų. Tai gavos, kad iki paskutinio turo kiekvienas varžybos buvo vos ne lemiamos didelės svarbos, didelės atsakomybės ir viskas sukrito į paskutinį turą, kai turėjom laimėt varžybas ir galiausiai net paskutinėse varžybose net jų nelaimėję lygiosiomis. Jau kai po varžybų kritau, galvojau, viskas atrodo, iškritom tiek liūdesio, tiek emocijų visokių ir sužinojom, kad Belgrado Rado ekipa taip pat sužaidė lygiosiomis ir dėl to mes likom aukštesniai vietoj negu jie. Tai toksai sezonas buvo įtemptas su labai tokia, nežinau, emocionale sezono pabaiga, kai visas varžybas, tai paskutinės varžybas, dar 5-6 komandos kovojo dėl išlikimo ir viskas pataip sukrito. Ir tu tą paskutinę akimirką toks net nesupranti, kaip jaustis, lyg jis ir džiaugies, lyg nusivylęs, kad nesugebėjai laimėti, bet tuo pačiu ir patenkintas, kad išlikai, nu tiesiog buvo emocijų karuselė visiška, tai malonu, kad viskas gerai baigėsi bent jau, bet patirtis buvo irgi, sakykime, paskutinį mėnesį tarsi ant adatų, kiekviena treniruotė, kiekvienos varžybos buvo tikrai daug įtampos. Bet gal ir gerai, vis tiek, va, tokioje situacijoje ir grūdinėsi, ir pats gauni tos vertingos patirties kitokios. Jei būtų lengva ir paprasta, tai gal ir nebūtų tokio įsimintino sezono. Taip, visiškai sutinku, nes dažnai, manau, ateityje irgi žiūrėsiu šitą sezoną kaip į labai, labai svarbu, į daug patirties, nes kitam, kitokioje situacijoje matau, kad jeigu būtume laimėję kelias varžybas, jau paskutinį mėnesį nebūtų jokio spaudimo, visai kitaip gal ir pats žaisčiau, kitaip žiūrėčiau, gal nesinorėtų tų paskutinių varžybų, tai taip stengtis, taip viską atiduoto, čia tiesiog reikėjo kiekvienas varžybas save stumti iki galo ir manau, kad tobulėjimo prasme tai buvo tik tai į naudą. Mhm. Šiaip, kai mes žiūrime tiesiog taip banaliai į tos skaičiukus, statistiką, tai na, pasižiūrėjau minutės, pagal žaistas minutės jūs tai antras komandoje. Tai, kaip suprantu, treneris pasitikėjimo kreditą davė didelį ir išnaudoja jį tinkamai. Na, treneris keitėsi sezono metu, antroj pusėj buvo po prastesnių rezultatų pasikeitė. Treneris atėjo naujas, bet naujas treneris taip pat pasitikėjo manimi. Kažkaip pakankamai užsitarnavau aš ir šiokį tokį vardą toj Serbijai, jau tikrai žino ir Podžovų ekipų treneriai, ir naujas treneris atėjęs irgi žinojo, ką aš galiu, ko iš manęs tikėtis. Tai malonu užsitarnauti kažkokį vardą, tai darau savo žaidimu, bet jo, gavas, kad tikrai nemažai minučių, jeigu dar ne tos kamos, tai ko gero būčiau žaidęs ir visas varžybas, kiek leistų sveikata. Na, aš galvoju, kad dar porą sezonų ir būsi galbūt ne Lietuvos, ne legionierių Serbijoje, aš kaip vietinis žaidėjas gausis. Ar planuoji pasenti Serbijoje ten? Neplanuoju. Jeigu nuoširdžiai norisi kilti aukščiau patruputį, reikia, aišku, dar yra tikrai daug ko išmokti toj lygai, yra kur patobulėti, tai tikrai nemoju ranka, bet sakykime, ilgalaikį perspektyvai norisi daugiau ką išbandyti savo karjerą, tai žiūrėsim, kaip čia viskas bus ateityje. O dar norėjau pakauti, kad jau tuoj liko 10 varžybų ir galės man Maikę dovanoti su 100 varžybų Superlygoje. Ne, nu bet tai čia gana rimta šiaip, nesimėto Maikutės po su 100 tenais skaičiais? Tai tokio amžiaus nedaug kas irgi, turbūt 23 metų kitoje šalyje sužaidžia 100 varžybų, tai toksai irgi pakankamai įsimintinas dalykas. Mes tai visi mėgstam įvarčius, o šį sezoną du įvarčiai tikriausiai pačiam nelabai įstrigo. Mažokai, bet nu, kadangi ypač antrą pusę visą laiką žaidžiau krašto gynėjo pozicijai, tai nėra tas pagrindinis darbas, bet ir tų rezultatyvų perdimų kažkaip mažai buvo, bet tie rezultatyvus perdimai irgi toks tikingas dalykas, kartais gali paridenti kamuolį ir žaidėjas apeis du ir muš įvartį ir gauti rezultatyvų perdimą, o iš mano pusės tikrai buvo daug labai gerų perdimų, kur neišnaudojo progų tie žaidėjai, tai aišku čia nekaltinti kitus ar kažką, bet kažkaip per daug nežiūriu į tuos skaičius, kaip yra, taip yra, žiūriu į tobulėjimą, buvo daug gerų momentų, buvo iš ko labai pasimokyti, tai per daug į galvą tų skaičių neimu.
Ar dar liko? Taip, taip, Tomai. Prašau, Tomai, įsijungi į pokalbį. Kaip nutiko, kad gynėjų tapai, man atrodo, aš atsimenu, stebėdavau rungtynės dar dubleriuose Žalgirio, kai žaisdavai. Tai matydavau, kad kaip ir krašto toks kaip polėjas saugas žaisdavai, ne? Taip. Jo, visa ta mano pozicija. Kur tik nežaisdavo, kitaip sakant, Justinas. Taip, mano pozicijos istorija yra labai ilga ir juokinga, nes aš kaip ir niekad neatradęs. Visą vaikystę iš viso polėjų žaisdavau, nes buvau pats mažiausias komandai ir taip nežaisdavau. Sėdėdavau ant suolo, jeigu nuoširdžiai. Justinai, palauk, mes dar apie vaikystę pakalbėsim. Bet gerai, ne, nelendu per daug į šitą temą, tada tai žaisdavau polime, bet paskui kaip neišaugau, taip neišaugau ir paskui pradėjau žaisti centro saugų. Žalgirio laikais pradėjau žaisti krašto saugų, lygti Žalgirį kaip ir geriausiai jaučiausi krašto saugų, o galiausiai viskas gavas, kad į Serbiją nuvažiavus irgi buvau ten tarp krašto saugų, bet Poždavos klube pradėjau žaisti krašto saugų ir mūsų krašto gynėjas gavo traumą ir treneriai tiesiog ieškojo opcijos ir sako, kaip tu norėtum ar galėtum išbandyti toj pozicijoj. Aš buvau žaidęs kelias rungtynes Žalgirį, kelias varžybas už dublerius toje pozicijoje, sakau, taip, galim pažiūrėsim, kaip seksis. Ir kažkaip pradėjau žaisti vienas, kitas labai geras varžybas ir žiūriu, kad visai kaip ir logiška. Ir šita, sakykime, krašto gynėjo pozicija nebėra tokia, kokia jinai būdavo. Moderniam futbole visi reikalauja iš krašto gynėjų žaisti per visą liniją, judėti priekį ir atgal, ne tik tais būti tam, sakykime, 4 žaidėjų ar 5 žaidėjų linijoje ir stovėti tik tais už savo kraštą būti atsakingas. Tai aš kažkaip visai matau save ir ateityje toje pozicijoje. Skirtingi treneriai turi skirtingus reikalavimus. Sakykime, su nauju treneriu žaidėm tą tokią 3-4-3 sistemą, sakykime, panašiai kaip žaidžia Chelsea šiuo metu, tai vėlgi krašto gynėjo pozicija nėra tipinė tokia. Tai vat, aš kažkaip visai matau save toje pozicijoje, bet kaip matom, rinktinę žaidžiu ir krašto saugų, tai tie įgūdžiai išlieka. Ir manau, žaidėjai tai yra tik tai didelis pliusas, kad sugebi žaisti keliose pozicijose vienu metu. Bet vis tiek polėjų gal smagiau žaistomai, ne? Nu, vis tiek, muši arti vartų gali prasmugiuot, gražiai įvartį įmušti. Ja, tik mintis va dabar kilo, kad kaip visi sako, kad vaikystai reikia kuo daugiau pozicijų išbandyti, kaip matom, Justino atveju pasiteisino ir ten žaidė ir pastatė į gynybą ir kuo puikiausiai susitvarkė. Bet Justinai, apie tą vaikystę. Aš kažkur skaičiau, kad tas futbolas nebuvo, kad taip pat nuo kokių tenais 6 metų, bats, aš būsiu futbolininku, Mesiu, Ronaldo, ten dar kažko, bet kaip tas kelias į futbolą vingiavo? Oi, net tikrai nebuvo. Visada mylėjau futbolą, kažkaip patikdavo pačiam eiti kiemą, spardyti tą sviedinį, bet niekad nebuvau kažkoks labai gabus vaikas ten savo kartos, kad būčiau kažkoks talentas ar kažkas tokio. Žaisdavau Vilniaus 96 metų komandoje, kuri buvo viena, nu, tikrai iš talentingiausių kartų, sakykim. Tuo metu mes žaidėm su metais vyresniais antroje lygio, paskui, kai pradėjom žaisti 11-11, turėjom sezonus, kur pralaimėdavom vienas varžybas ir turėjom įspūdingą komandą, iš kurios dabar Danielis irgi yra rinktinėje, yra žaidėjų, kurie žaidžia pirmoji, antroji lygoj, tai tokia buvo labai įsimintina komanda. Ir aš joje niekad nevaidinau kažkokio labai svarbaus vaidmens. Visada būdavau tas, kuris kyla nuo suolo, antram kilny, stabiliai žaisdavau, treneriui patikdavau, nes darydavau tai, ką reikia. Būdavau tas, kuris įneždavo gyvumo, sakykime, antrą kelnį komandai, nes, kaip sakiau, jau visada buvau šiek tiek mažesnis negu kiti. Ir nenorėjo treneris gal nuo pat pirmų minučių manęs varginti, kad nebūtų per sunku su vyresniais žaidėjais. Tai kažkaip ilgą laiką, va taip ir nuo suolo kildavau, kol galiausiai turbūt bijau sumeluo, bet greičiausiai ar 14, ar tik 15 metų pradėjau įrodyti, kad jau, nu, pasiruošęs tikrai esu žaisti. Ir viskas pasikeitė, kai treneris pradėjo statyti į centro saugo poziciją. Tenai pradėjau labiau save atrasti, pradėjau jaustis geriau toje pozicijoje. Ir ko gero sakau, tik tais 14 metų pradėjau žaisti stabiliai toje komandoje. Ir tada pradėjo kurtis visa Žalgirio infrastruktūra, visa Žalgirio jaunimo sistema. Labai, sakykime, sėkmingų metų tai man atsirado. Praėjau per visą tą Žalgirio sistemą ir viskas gavosi iki dabartinės karjeros. Jūs tai kaip papasakok, išvažiavai į Serbiją toks, žinai, dažnai būna pas mus ten žaidėjas susirekomenduoja Lietuvoj, va tada jau ten pikas čia ir tada keliasi jisai į kažkur į užsienį. Tavo atveju, man atrodo, kitaip gaunas. Tu nebuvai čia daug patirties negavai lygoje,
Ne, bet gaunasi, kad pakėlėjai sparnus ir išlėkėjai Serbiją. Kaip apskritai atsiradai tenais, kaip sekėsi pačioje pradžioje, ar nebuvo šoko ir papasakok apie tai. Jo, tad iš tikrųjų taip ir buvo, nes turėjau, vėlgi dabar bijau sumeluoti, greičiausiai buvo gal net 16-17 sezonas, kurį turėjau pakankamai neblogą, kai pakeitimo vis pasirodydavau, Dambrausko Žalgirio ekipoje tuo metu ir pakeitimo gal sužaidžiau 20 rungtynių, visi eidavau, turėdavau geresnių, prastesnių varžybų, bet sakykime, žaisdavau ir kitais metais tikėjausi, nu, kad jau dabar reikia daryti tą tokį dar vieną žingsnį tiekį, pradėti žaisti startą, reikia tarsi eiti dar į priekį ir viskas gavosi atvirkščiai. Kaip eip prasidėjo sezonas, visai negaunu žaist, pakeitimo sužaidžiau gal tik 3 ar 4 rungtynės ir supratau, kad nu, tiesiog jeigu noriu kažką siekti toliau futbole, dabar laikas judėti į priekį. Ir visa ta Serbijos mano karjera prasidėjo irgi nuo Mindaugo Nikoličiaus, nes jis taip pasiūlė tą tokį variantą. Irgi, sakykime, iš mano pusės buvo drąsu surizikuoti, nes tai buvo neaišku. Jisai tiesiog pasakė, kad va, yra klubas, kuris Serbijoje pateko į aukščiausią lygą, ieško naujų žaidėjų, mes turim ten pažintis, jeigu nori, gali važiuoti į peržiūrą tenai. Ir kaip jau jeigu ten įrodysi, tai įrodysi. Tai aš nusprendžiau, kad nu, pakankamai gera, įdomi galimybė. Iš tikrųjų dabar, kai galvoju ten, nu, keista, kad pats net surizikavau į tokį šokti, nežinodamas kur, bet kaip matome, gavosi pakankamai gerai, o į pirmą peržiūrą irgi atvažiavus. Kažkaip tuo metu tikrai buvau neblogoj formai ir pasisekė, kad į peržiūrą atvažiavus uždžiūnų tikrai neblogas bejas varžybas. Iš karto palikau įspūdį treneriui, direktoriui ir kažkaip pavyko man užsikabinti tam Zemun klube. Aš sakiau iš karto ten atvažiuodamas, kad man svarbiausia gauti minutės. Aš dėl to ir išvažiuoju iš Žalgirio, kad gaučiau pastovaus laiko. Treneris sakė, nu aš tau tikrai negaliu to pažadėti, bet jeigu gerai treniruosis, gausiu savo šansus, lyga kitokia. Ir kažkaip pat pradėjau, gavau savo šansų, tenai įrodžiau ir nuo to ir prasidėjo mano karjera Serbijai. Bet vėlgi reikia už tai dėkoti Mindaugui Nikoličiui, kuris sakykim, supažindino su žmonėmis iš Serbijos ir davė man galimybę tenai. Jo, kaip pagalvoju, Nikoličius davė galimybę, bet pats tą galimybę jau turėjai savo rankomis ir sugriebti ir išlaikyti. Nes šiaip nu, dažnai būna, kad pas mus irgi ir jaunas, perspektyvus, ir talentingas, ir gabus futbolininkas išvyksta į užsienį ir tenais pradingsta. Na, tiesiog arba negauna šansų, arba jo nepasinaudoja. Tai va, jūs taip pat ties atveju gavosi taip, kad tu to šansų pilnai pasinaudoji, bent jau kiek matom iš Serbijos. Taip, aš manau, kad ir mano kai kurios charakterio savybės irgi padėjo, nes yra daug žaidėjų, kurie toje aplinkoje. Aš supratau, jog aš ten esu neilgalaikį perspektyvai, tai yra savotiška investicija. Zemunas turėjo tuo metu, dar pradžioj sezono nebuvo didelių problemų su pinigais, mokėjo algas, bet vėliau prasidėjo problemos su tuo, buvo problemos dėl aikščių, dėl, nu, tiesiog buvo tikrai sunkios sąlygos ir žinau, kad ne kiekvienam žaidėjui, ypač pirmą kartą išvažiavusiam iš Lietuvos, pavyktų toje aplinkoje su, kaip, pavyktų tiesiog atsiskleisti toje aplinkoje, o man, manau, dėl kai kurių charakterio savybių aš buvau pasiruošęs, žinau, dėl ko tai darau ir sugebėjau atkentėti sunkesnius laikus ir vėliau atėjo geresni laikai. Jūs tai, bet pavyzdžiui, kaip yra, Žalgirį nežaidė, išvažiuoja į Serbiją, nežaidė lygoje, ten sakai, 3 rungtynės pakeitimo, išvažiuoja į Serbiją ir tenais bam sužaidė 2 geras rungtynės, reiškia, forma nebuvo bloga, forma buvo gera. Ir kas trukdė atsiskleis Lietuvoje, pirmas klausimas, ir palygink skirtumas, koks yra futbolas Serbijoje ir koks yra tas futbolas Lietuvoje aukščiausių lygų? Vėlgi, sunku pasakyti, kas trukdė atsiskleis Lietuvoje, nes sakykim, negaliu sakyti, kad negavau savo šansų, bet iš kitos pusės niekad negaudavau laiko avans, sakykim, tik dėl to, kad buvau jaunas. Viską, ką žaisdavau lygoje, žaisdavau tik dėl to, jog arba esi geriausias toj pozicijoj tuo metu, arba nesi. Ir tai buvo Dambrausko ta Žalgirio ekipa, nu, buvo labai, labai stipri komanda, reikia pripažinti. Mes kiek ten buvom, tuo metu, kai aš buvau, tarp kitko, laimėjom 11 titulų iš eilės, ten buvo, tuo metu nieko nepralaiminėjom. Ir net nebuvo kitos kalbos, kad Žalgiris gali arba nelaimėti varžybą, arba kažkas tokio. Tai buvo turbūt pačioj aukštumoje buvo Žalgiris, nei Sūduva, nei tuo metu Trakai nesugebėdavo duoti kovos.
Taip pat komanda tikrai buvo stipri ir jaunam žaidėjai, nu, nebuvo lengva išsiskirti iš tos aplinkos, kur atvažiuoja užsieniečiai, atvažiuoja patyrę žaidėjai, Saulius žaidė tuo metu mano pozicijoje. Tai buvo tikrai sunku išsiskirti iš to ir kartais tiesiog reikia pakeisti aplinką, kad pradėtum save vėl stumti į priekį, kad pradėtum kažkam kitam parodytum savo naujas spalvas. Tai galbūt tas aplinkos pakeitimas privertė mane vėl išlysti iš tos komforto zonos, nes čia gyventi Vilniuje, gyventi šalia, viskas patogu, tu nustoji vis labiau save stumti į priekį. Tai va, pirmą kartą tas išvažiavimas, Serbijoje supratau, kad nu, viskas dabar arba parodau, ką galiu, arba grįšiu į Lietuvą ir neaišku, kur čia toliau gal trinsiuosi tuose kitose lygos klubuose ar vėl Žalgirį ant suolo sėdės. Tai žinau, kad buvo tarsi tokia galimybė. O atsakant į antrą klausimo pusę apie skirtumus Serbijoje ir Lietuvoje, irgi vėl sunku šiek tiek man vertinti, jau tą Lietuvos futbolą šiek tiek užmiršęs esu, bet jisai man skaudu net kartai žiūrėti, nes jisai nėra blogo lygio. Ta prasme, kai žiūri, kaip žaidžia Žalgiris, Sūduva, tos komandos yra tikrai vykusios, jos Serbijos lygai niekur neprapultų, būtų greičiausiai viršutinės lentelės pusė, gal net su Zvezda Partizanu, bet būtų, sakykim, žemiau kovotų dėl Europos. Bet tas visas atsinešimas lygia, tas nežinau, lygos įvaizdis yra toks sunkus. Ir aš tikrai blogai jaučiuosi dėl Žalgirio ir Sūduvos, kur tikrai geros komandos, sakykime, nu, neįsižydžia, tegul kitas komandas, kurių čia nepaminiu, bet nu, norisi kelti tą lygos įvaizdžio lygį, nes ir žaidėjom, dėl to yra labai sunku išvažiuoti, nes niekas į tą Lietuvos lygą nežiūri rimtai, nors komandos metai po metų įrodinėja ir Europoje, ir lygoje, kad iš tikrųjų yra pakankamai stiprios komandos. Taip, aš galvoju, Sūduva turėjo galimybę išbandyti su Cervena Zvezda jėgas atkrintamosiose, tai pamatėme, kad na, kovot gali, aišku, laimėti nelabai, gal taip sakykime, ten sunkiau įveikti juos, bet ir Serbijoje nemanau, kad yra daug komandų, kurios gali ten Cervena Zvezda ir Partizaną nugalėti. Na taip, Zvezda ir Partizanas, reikia pripažinti, kad kitam lygiui ir šiemet iš viso, kokį futbolą jie demonstravo, buvo įspūdinga žiūrėti, Zvezda užbaigė sezoną, nepralaimėjo nei vienų varžybų. Vakar ar už vakar bene laimėjo ir taurę po 11 metrų būdinių serijos, tai įspūdingą sezoną turėjo Zvezda, sakė, pašiemet. O, sakykim, su Partizanu šiek tiek kitokia istorija. Jie dabar tokiam tranziciniam laikotarpį, nes jau ilgą laiką Zvezda dominuoja, bet Partizanas irgi turi gerų žaidėjų ir vis tarsi laukia to, kada galės pagaliau vėl įveikti Zvezda, kad vėl pasikeistų kažkiek situaciją šalia. Bet jo, reikia pripažinti, kad šie du klubai šalyje yra tiesiog dominuojanti jėga. Aš pamenu, kai mes su Mindaugu Nikoličiumi irgi kalbėjomės apie Kroatijos futbolą, tai jisai akcentavo, kad tas Kroatijos futbolo lygis čempionato pats yra tikrai geras, bet infrastruktūra futbolo nėra tokia žibanti, blizganti ir tikrai būtų galima ir geriau ir kokybiškiau padaryti. Kokia situacija Serbijai? Kokie ten stadionai, kur treniruojate, aikštynai? Ar galima sakyti, kad tenais irgi kažkoks yra žibantis? Ant prekybos centrus. Nu, čia jo, tas originalų ant prekybos centro stadionas. Taip, mūsų dar situacija šiek tiek išskirtinė yra, bet jau jeigu Mindaugas Nikoličius skundėsi apie situaciją Kroatijoje, tai aš tada apie Serbiją man net baisu sakyti, kokia ten iš tikrųjų yra blogai yra, jeigu nuoširdžiai. Stadionai visi labai jaučiasi, kad prieš ilgą laiką pastatyti, visi seni, labai mažai naujų renovuotų stadionų. Ir dėl to ta lyga irgi yra, nes žaidėjų nuoširdžiai yra tiek daug talentingų, tiek daug gerų žaidėjų toje lygoje, kad nu, tiesiog jiems reikia suteikti erdvę. Bet kai tu pamatai, kokiose stadionuose, kokiose aikštėse, ypač šią žiemą buvo labai daug kalbų, nes vėlgi iki 20 komandų daugiau tų prastų, sakykime, mažesnių komandų stadionų. Ir aikštės buvo po žiemos tragiškos, nu, buvo labai daug kalbų apie visą infrastruktūrą. Jūs, su kuo palyginti, pavyzdžiui, gal su Pakruojo aikštė, kokį vėlyvą pavasarį ar vėlyvą rudenį? Su vėje nebent Pakruoja aikštė, nors Pakruoja yra tekę žaisti ten, nu, ten labai blogai, sakykime, gal tai... Kalnų parko. Kazlų ruda patvėdusi. Oi, Kazlų rudoj, tai būdo, tarp kitko aikštė, ne pati blogiausios, Žalgirio palaikai žaisdom malonų, ten būdo, kaip manų dar prisirinkdavo, tai... Bet, nu jo, prastas aikštė, bet vėlgi, nu, kaip po pat žiemos žaidis, vasario gale, sakykime, normalu, kai dar sniegas nenutirpęs,
sunku tas aikštės paruošti, bet jau sezono galės susitvarkė daugumą, bet kalbu ne tik apie aikštės, kalbu apie stadionus, apie visą infrastruktūrą, kad jau ilgą laiką neatnaujinta ir kvailiausia, kad yra labai didelės galimybės, tam yra labai gera erdvė, tam yra ir fanų, yra ir žiūrovų. Reikia tik tai, sakykime, atnaujinti tuos stadionus ir tu galėtum tą lygą padaryti tokia patrauklė, bet šiuo metu jinai yra, nu, ta prasme, žaidėjų atžvilgių jinai yra labai stipri, bet iš kitos pusės infrastruktūros atžvilgių kartais net tikrai prastesnė negu kai kurie A lygos klubai. Na, va, čia kaip girdėjom apie tai, kad A lygos įvaizdis nežibantis, ką tenka pripažinti, tai ir Serbijos Superlyga irgi panašu, kad tas įvaizdžio prasme, nu, turi kur pasitempti. Taip, tikrai taip. O kaip jausmas šiaip žaidi, vat, pavyzdžiui, Serbijoje ten futbolą tikrai mėgsta žmonės, turbūt sportas numeris vienas, ne, Serbijoje futbolas yra. Tai koks yra jausmas, ar daug dėmesio gauni iš žiniasklaidos, ar kaip pačio miesto, kur žaidi fanai, kaip priima ir apskritai, kokia ten situacija? Man tai iš visų įdomu, Belgrade kokios 8 komandos žaidžia tikriausiai. Taip. Jo, tas jaučias, kad Belgradas yra labai tiesiog pats didelis miestas, yra virš milijonų gyventojų mieste, tai tikrai kažkokio atpažinimo ar kažko nesitikį būna, kad tam, sakykime, savam rajone kažkas gal atpažįsta iš fanų, bet tai yra labai, irgi labai, sakykime, smulki žmonių grupė, kurie tą seka. Dar ypač šiuo metu, kai visi stadionai uždaryti, tik tai labai mažai žmonių leidžia. Tai, sakykime, to kažkokio atpažinimo ar kažko tikrai nesijaučia. Bet iš kitos pusės jaučiasi, kad yra žmonės, kurie seka tą futbolą, jau sakykime, atpažįsta mane, žino, kad jau ne pirmą sezoną žaidžiu Serbijoje, žino, kad iš Lietuvos, tai iš kitos pusės malonu gal ir kažkokį į Serbiją nešti tą lietuvišką prieskonį kažkokį. Tai sakau, to atpažinimo tikrai nėra daug, bet dirbi po truputį, niekas per staigiai labai neįvyksta. Jūs tai, o teko sudalyvauti ant kokiam, pavyzdžiui, mūšyje su Cervena Zvezda, arba su Partizanu, jų aikštėje, jų stadione, ten pasižiūrėti, kaip fajeriai dega, kokią kompoziciją pasiklausyti įdomesnę fanų? Taip, teko, kai mes prieš juos žaidžiam irgi, prieš visą koronas labai, labai aišku, skauda dėl to, kad fanų nėra šiemet, bet praeitais metais, kai žaidėm, kai dar buvo fanai, tai, nu, įspūdingai yra, jeini stadioną prieš apšilimą, jau fanai susirinkę, jau nušvilpinėja tave prieš, dar tau tik tais einant apžiūrėti aikštės, tai, nu, tokie jokingi dalykai, bet iš tikrųjų net malonu, aš laukdavau labai tų varžybų, sakykim, su nekantrumu, tai tikrai įspūdinga atmosfera, aišku, kai sakykim, jie žaidžia Superlygą, tai net tiek daug susirenka, gal susirenka apie 10 tūkstančių, kur iš kurių ten 8 ar 9 tūkstančiai ultrų būna, tai iš tikrųjų tas stadionas... 8 tūkstančiai ultrų tai gali sukurti visai neprastą foninį tokį palaikymą. Taip, tikrai jau... Net, kad į aikštę neįbėgtų. Nu, prieš Partizaną buvo pavykę išvykoje laimėti, tai irgi buvo... Įspūdinga matyti, kaip vėliau jos nušvilpė aikštėje po pergalės, sakykime, po mūsų pergalės, po jų pralaimėjimo, tai irgi buvo tokie malonus atsiminimai, bet jo, tas pilnas, įsivaizduoju, kai teko būti Europos lygos ar Čempionų lygos varžybose, kai būna pilnas stadionas, ten iš viso būna kosminė atmosfera, nes Zvezda stadionas, sakykime, vadinamas Marakana, ten yra, jau sumeluo, 60 ar 50 tūkstančių iš viso stadionas, jis toks irgi labai, sakykime, seno tipo su bėgimo takeliais, bet jis labai didelis, tai kai tu jį užpildai 50 tūkstančių fanų, kurie visi nesėdi vietose, o atsistoja, dainuoja, tai atmosfera iš tikrųjų būna įspūdinga. Ir tada negaila, kad ten kažkokius fajerius mėtų, ten kažkas dega kažkur ir panašiai, nu vis tiek, stadionas senas, ai. Taip. Kėdžių plastikinį nėra. O jūs vienai minėjai, kad komandoj daug jaunų žaidėjų pas jūs atsirado antrame rate. O šiaip pačiam teko domėtis, kaip ten treniruojasi, ruošia jaunimą, kad, nu, kaip suprantu, pačioj toj lygoj daug dėmesio jaunimui skiriama ir leidžiama išbandyti save. Jo, aš galiu net paminėti, kad šiemet lygoj buvo taisyklė, kad privalo būti startiniai sudėti 2 bonus žaidėjai. Tai tie bonus žaidėjai buvo nuo 99 metų. Tai jaunesni negu 21 metų žaidėjai, 2 privalėdavo pradėti kiekvienoj komandai. Ir natūraliai, kai tu turi 20 komandų lygoj, kiekviena komanda turi turėti 2 žaidėjus startiniai sudėti. Tai aiškia, turi turėti dar bent 3, sakykim, žaidėjus, kurie pasiruošė kilti nuo keitimo. Tai natūraliai tų jaunų žaidėjų kiekvienoj komandai atsirado daug daugiau.
Bet mūsų komanda visada jinai tuo ir pasižymėjo, kad tai yra klubas, kuris duoda galimybę jauniems žaidėjams, suteikia šansą tarsi save parodyti. Daug paima žaidėjų iš Partizano, iš Zvezdos jaunimo mokyklų, kur nu, tiesiog konkurencija yra nežmoniška ir gali vienas arba du žaidėjai tik tai pakliūti į pagrindinę komandą ir tai sunkiai ne iš kiekvienos kartos. Ir tarsi tie mažesni klubai pradeda ieškoti tų žaidėjų, kuriuos galėtų pasimti, kuriem galėtų suteikti terpę tobulėti. Taip pat mūsų komandai tikrai daug atėjo ir daug vykusių ir gerų žaidėjų, bet sezono eigoje pasimato tas skirtumas tarp jauno žaidėjo ir jau patyrusio. Man jokinga apie tai dabar kalbėt. Aš vis tiek jau esi patyręs tikriausiai, vis tiek jau dabar, bet jaunų. Taip pat aš irgi kaip ir turėčiau prie jaunų dar save priskirti, bet jau tiek tų sezonų sužaista ir kai komandoje tiek daug jaunesnių žaidėjų, tarsi vos ne prie vyresnių save pradeda laikyti, tai nujautis tas skirtumas, kad vyresni žaidėjai jie sugeba žaisti dėl tų pergalių. Kartai žaidimas gal nebus geresnis, bet jis sugebės įmušti tą vieną įvartį, išspręsti tą situaciją, kai labiausiai reikia ir apsiginti. O su jaunesne komanda mes turėjom, nu, kur žaidė varžybas, žaidėm vienas varžybas, sužaidėm 0-0, turėjom 25 smūgius į vartus, turėjom 12 gerų progų. Ir nu, ką gali pasakyti, 0-0 sužaidė, ten vienas taškas. Ir apmaudu, ir va, čia yra ta situacija, kaip pritrūksta gal vyresnio polėjo, vyresnio centro saugo, kuris galėtų išspręsti tą situaciją. Tai va, jo, tokia situacija, o dar kalbant apie jaunų žaidėjus, nu, tai daug tikrai teko kalbėti ir su treneriais, ir su kitais žaidėjais apie tą jaunimo struktūrą Serbijoje. Ten jie irgi su savomis problemomis, bet jaunimo komandos yra labai aukšto lygio ir ta pati Partizano Zvezdos akademijos yra išugdo labai daug gerų žaidėjų, kurie vėliau keliasi į Italiją, šiuo metu daug serbų žaidžia Italijoje, ta prasme, nu, tikrai labai stipri jaunimo sistema, sakau, irgi su savomis problemomis, nes ten yra daug kvailiausia, kas yra kvailiausia, kad yra labai daug politikos jaunimo futbole, ko tarsi neturėtų būti, turėtų būti geriausios komandos laim, o ten yra teisėjai padeda tam tikrom komandom, taip toliau, jau šitą aš nenoriu lysti giliau, nes dar didelė labai atskira tema, bet sakykim, tos politikos tikrai netrūksta, bet vėlgi kartojasi pati sistema, pačios jaunimo komandos labai stiprios. O Voždevats turi kažkokią jaunimo ten, ugdymo struktūrą? Ar irgi imasi tiesiog iš Partizano, iš Cervena Zvezda tuos jaunus nepraėjusius aukščiau talentus? Yra ir Voždevatso jaunimo komanda ir tarp kitko irgi visai vykus jaunimo lygoje, gal jie 6-7 šiemet buvo, kas pakankamai yra neblogai, tai ta jaunimo struktūra yra, bet sakykim, vis tiek tiek Partizano, tiek Zvezdos jaunimo akademijose yra kitoks matomumas, kitokie daug daugiau agentų, daug daugiau skautų žiūri tas pažybas, tai jo, sakykim, mūsų jaunimui sunkiau atsiskleisti, bet sakykim, po sužaidi gerą sezoną jaunimo lygoje vis tiek gauni kažkokį susidomėjimą. Aš tai galvoju, kai Lietuvoje irgi buvo kalbų apie tai, kad reikėtų leisti, na, liepti arba nurodyti, reglamentuoti klubams įtraukti į savo sudėtis jaunus futbolininkus, tai buvo argumentas, na, kad čia meškos paslauga jaunimui, kad jie tada nekonkuruos, kad jie tada sakys, kad ai, ir taip aš žaidžiu toje startinį sudėtį, kam čia man per galvą verstis. Tai jūs tai paties nuomonė kokia. Labai yra argumentų ir už yra ir prieš, sakykim, vieną žaidėją įtraukti į startinę sudėtį iš jaunimo, sakykim, iki 21 metų, nu, tikrai joks klubas neturėtų problemų. Ir aš nemanau, kad tai būtų didelis iššūkis ar argumentai, kad čia jie suprastų, kad gali visada žaisti. Gerai, jeigu tu blogai žaidi, paimsim kitas jaunas pradės žaisti savo vietą. Bet argumentai prieš atsiranda dėl to, kad krenta šiek tiek lygos lygis. Kai tu bandai pritraukti jauną, kuris yra nepasiruošęs, tai tarsi dėl to, bet aš manau, kad vienas žaidėjas tikrai nesugadintų ten, sakykim, lygos lygio ar kažko, ir jo labiau jisai bėgant laikui tiesiog pradėtų pats pasitempti. Kai kuriuose komandos jau ir dabar žaidžia, yra jaunų žaidėjų, kurie papultų į tą kategoriją, tarsi jauno žaidėjo. Tai aš manau, jog čia būtų tikrai sveikintina iniciatyva, ir jinai negadintų nei lygos lygio, nei jauni žaidėjai pasipūsto ar kažką, kaip tik turėtų konkuruoti tarpusavyje dar labiau, jie matytų kažkokią vietą, kurioje jie gali atsiskleisti ir manau,
10 klubų, sakykime, turėtume 10 žaidėjų, kurie stabiliai žaidžia lygių. Gal ir dabar šiuo metu yra iki 21 metų rinktas, bet vienose klubuose daugiau, sakykime, su dabar Žalgiris gal mažiau pasitiki tais jaunais žaidėjais. Tai jie būtų labiausiai prieš šitą dalyką, bet mano manimu... Žalgiris nebuvo prieš labiausiai, nes, na, kaip sako, tie klubai, kurie nevatai, nu, kurie siekia aukštų tikslų Europoje, tai jiems tas jaunimas, ugdyti jaunimą tarsi, na, ir nuostolinga, nes, na, prarasė taškus vietą, čempiono titulą pagaliau. Nu jo, bet nežinau, čia tų argumentų, sakau, visada galima rasti prieš, bet tai būtų toks tai geras būdas, mano manimu. Na, bet jeigu visi klubai ir ta Sūduva bus priversta vieną turėti ir Žalgiris vieną, tai ir gausis tas Antonė, nebeatsiras pas vienus, kad ir turim, o kiti neturim ir pralaimim už tai. Na, ir jau nedaug, kad jeigu 99 metų tenais, tai pažiūrėk, kad čia jau 21 metai, tai nu, nėra toks visiškai jaunas geltonsnapis, vos čia išaugęs iš tų, vadinkime, ten, tų elitinių jaunimo lygų. Čia jau kaip ir pažaidės turėtų būti biškai ir su vyrais, toksai jaunuo. Dabar Žalgiris ir be jaunimo merkia taškus, tai viskas gerai yra. Robertai, čia dar viskas prieš akis čempionate, dar. Tik tai intriga tik mezgasi. Tai ne, o šiaip rimtai, tai būtų turbūt faina, jeigu būtų šalia jaunimo komanda, kuri būtų stipri ir vat kaip jūs tą sakė, kad tu galėtum rinktis ne iš dviejų žaidėjų į tą poziciją. O pas mus dabar yra bėda, kad mes turim prie pagrindinės komandos 3 jaunų žaidėjus, kurie galbūt ir neverti žaisti. Tai tada gal jie ir galėtų atsidurti komforto zonai, kad vienas kažkuris kažkada žais. Bet kai tu turėtum vieną visą komandą ten U19, pavyzdžiui, ar ten U21 šalia komandą, kur būtų jaunimo gera potencialaus, tai tu rinktumės vieną kartą, galbūt vieną paimtum, pabandytum, gal kitą kartą kitą, gal va toks kaip jūs tas ir užsikabintų, kaip Serbijoje paskui. Tai... Ne, tai apskritai ir tu suinteresuotas ir investuoti tą jaunimą pasidarytum, nes nu tau jau pačiam aktualu pasidarytų, kad tas jaunimas tobulėtų, o ne tik šiaip turėtų komandą. Taip, nu jo labiau, kad čia Tomai net, žinai, čia ne tai, kad leist pažaist, čia startiniai sudėti, ir tu tikriausiai nuolat turi turėti aikštėje bent vieną ar du žaidėjus. Negali išleisti 5 minutėm pakeisti, sakyt, aš išpildžiau tą sąlygą. Ne, pirmą kelnį privalo būti du žaidėjai, tie bonus žaidėjai, antram kelniai taip juos galima pakeisti, ir būdo, kad kai kurios komandos iškart antram kelniai pakeičia, bet nu, tai nėra logiška, ir vos kelios komandos tai darydavo, tai praktiškai kitose toliau žaisdavo. Bet ir tai tas jaunas žaidėjas vis tiek gaudavo kelinį visą sužaisti nu, aukštam lygį pagal jo, ta prasme, ir amžių viską. Aš dar vis tai noriu paklausti. Minėjai, kad 14 metų suėjo, kai pradėjai pagrindiniai savo amžiaus komandai žaisti, nu, pagrinde. Tai kaip motyvacijos nepraradai kito laiko ten siekti, kabintis, nemest futbolo, nes apskritai yra tas amžius 14, turbūt, kaip dažniausiai jau pradeda mes futbolą vaikai, o tu vat, pradėjai kaip tik žibėti. Jo, čia irgi yra įdomių visai istorijų, nes nu, aš niekad nebuvau nuo vaikystės, kad nu, va, mano ateitis, aš būsiu futbolo žaidėjas. Aš niekad nežinau, tiesiog eidavau į mokyklą, gerai mokiausi tuo metu, darydavau tai, ką reikia. Futbolas man visada, kaip minėjau, labai mylėdavau futbolą, tiesiog patikdavo tą daryti. Ir dėl to niekad blogai ir nesijaučiau, niekad nežiūrėjau tai kaip ateities karjerą. Ir dėl to, kad sėdėjau ant suolo, turbūt tėtis daugiausiai nerimaudavo, tėtis daugiausiai nagus grauždavo tik tais. Tai kažkaip aš per daug nesiparindavau ir paskui viskas šiek tiek pasikeitė, kai stojau į licėjų. Nes jau, sakykime, mokslai licėjų irgi yra šiek tiek kitam lygiai, reikia daugiau dėti pastangų. Ir kai treniruotės prasidėjo vidury dienos, tikrai buvau arti to, kad, sakyčiau, nu, gerai, viskas jau užtenka. Kiek čia galiu, kiek čia galiu stengtis, gal geriau tiesiog susikoncentruoti į mokslus. Bet kažkaip tuo metu ir tėvai pasakė, kad, nu, tiesiog pabandyk toliau, žiūrėk, kaip bus. Ir kažkaip pavyko kuo toliau tuo labiau suderinti. Praleidinėdavau, nemalosiu kai kurias treniruotės, negalėdavau visą ateit treniruotės. Netgi teko taip daryti, bet tuo metu, kai pradėjau vis geriau žaist, pradėjau jausti, kad gal iš tikro galiu kažką. Pala, stabdau ant žodžio, praleidinėdavai treniruoti, ne pamokas, o treniruotės praleidinėdavai? Apie, kad pamokas praleidinėdavau, tai čia net nereikia minėti ten. Tai iki dabar turbūt atsimena, kaip nevaikščiau, bet kažkurio metu negali, kai kiekviena treniruotė 11 valandą, tai 9-10 klasėje jau sakydavau, kad nu, tiesiog negaliu ateiti treniruoti, nes svarbias pamokas ar kontrolinis būdo ir tokių atvejų. Vėliau jau 11-12, kai jau artėjau link Žalgirio pagrindinės ekipas, taip jau ten
ten su pamokom būdo, sunkiau būdo su mokytais daugiau reikėdavo derinti negu su treneriais. Tai buvo ir tokių atvejų. Bet jūs tai kaip, pavyzdžiui, nu licėjose, ne, jie vis tiek turėtų būti susiorientavę į mokslus, kaip pavyko derinti apskritai tą procesą ir čia labai svarbu, nes mes turim ir komandas ir patys ir daug, manau, jaunimo žiūri podcastą, klauso, kaip išlaikyti save moksluose, kad tu gerai mokytumeis ir dar spėtum visur futbole. Ir aš dar papildysiu, Robertą, ar apskritai, ar dabar tau to licėjaus mokslo reikia, pasakyti? O kam čia tą licėjų mokės įgalėjai, kur nors paprašiau kokioj senvagės gimnazijoje ir būtum savo spardęs kamulį ryte po pietų? Neįžeidinėk, Evaldai, tai žmonės ir ten mokosi. Ai, nu, be abejo mokosi, taip, bet ir tuo metu labai, labai laisvų grafikų spardo kamulį, nu, taip, kaip sportiniai klasiai. Jo, nu, aš šito licėjaus irgi nenoriu sudievinti ar sureikšminti kažko, taip buvo stipresnė šiek tiek mokykla, bet tai nekeičia fakto, kad tą futbolą su mokslais galima suderinti, kad ir bet kokioj kitoj mokyklai. Viskas, aš galiu pasakyti, kad kai aš buvau jaunas, kuo aš daugiau darydavau, tuo geriau man sekdavos. Net jokingiausia Žalgirį žaisdavau daugiausiai tuo metu, kai mokiaus mokyklai tuo pačiu metu. Ir reikėdavo daryti pamokas, reikėdavo ruoštis egzaminams ir tuo pačiu žaisti Žalgirį. Tai kuo daugiau sakau, tikrai to laiko užtenka ir tai, kad tu žaidi futbolą, tau netrukdo mokytis, ar tai, kad tu daug mokaisi, tau netrukdo žaisti futbolą. Tai yra viskas, kaip tu tą nori suderinti, ar nori tą suderinti. Taip, viskas prasidėjo daug sunkiau, tada, kai reikėjo pralidinėti pamokas, tada krito šiek tiek ir pažymėjai, nes natūraliai tu negali, kai su Žalgiriu būdo mums treniruotis 11 valandų. Reikia pusę 11 jau būti rūbiniai, aš nainu pirmas dvi pamokas, išvažiuoju iš pirmų dviejų pamokų į treniruotę, grįžtu į 5-6, jeigu spėjau į 5-6, geriausiu atveju pamokas. Tai tu praleidi dvi ar tris pamokas, praleidi kiekvieną dieną. Tada jau prasidėjo sunkesni dalykai, reikėjo derinti su mokytojais, reikėjo sakyti, kada galiu atsiskaityti atskirai kontrolinius, kada galiu padaryti tą, na, ir reikėjo šiek tiek daugiau įdėti pastangų į tai. Bet, nu, pasisekė, kad turėjau labai gerą auklėtą, kuri norėjo, kad aš tikrai pabaigčiau, kad neperėčiau kitą mokyklą, bet kuriuo metu būtų buvo lengva pereiti ar į Senvagę, ar tuo metu visi ėjo į Fabijoniškių mokyklą ir tenai be problemų mokytis, ten mokytom atsiskaityti kas kažkiek laiko ir viskas, bet aš, sakykim, pakankamai didžiuojas, kad sugebėjau užbaigti tą licėjų, gal tikrai, sakau, egzaminus susilaikiau ne licėjų standartais, nes ten standartai kur kas aukštesni, bet futbolininkų standartais, ko gero, išsilaikiau tikrai neblogai, tai pakankamai didžiuos. Ir sakau, čia nereikia baigti licėjaus ar kažko kito, bet kokioj kitoj mokyklai tu gali įdėti tiek pat darbo ir jeigu pats įdėsi tiek pat to darbo, gali užbaigti labai gerai. Tai va čia dabar tie visi, kurie klauso ir ateina ir sako, kad nebūsiu treniruotėje, nes man reikia pabaigti pamokas, tai turi susiplanuoti laiką iki to, čia vaikams, sorry, biškiai įsiterpiau. Nes, ne, labai teisingai. Nes jie būna, žinai, va tas laiko planavimas apskritai yra tas mistinis dalykas, ko šio laikinis jaunimas dažnai nemoka pasidaryti. Turi laisvo laiką prasėdi kažkur prisilsi, o paskui, kai supuola į vieną vietą viskas ir tada galvoji, o kaip čia dabar spėt man visur. Tai va. Kitas kampas, ateis jaunimas sakys, na tai, klausykit, Justas yra profesionalus futbolininkas, jis pinigus uždirba ne dėl to, kad jis licėjui mokėsi ten gerai ir panašiai. Tiesiog aš daugiau treniruosiuosi, mažiau mokysiuosi ir aš vis tiek turėsiu tą, ir aš būsiu geresnis futbolininkas negu šiaip pačia. Bet čia ir įsijungia, Evaldai, gali traumą bet kada patirti ir ką tada. Ar kas nors galvoja apie tai, ypač vaikystė ir jaunystė apie traumas, iš vis nerealu, kokias traumas, ką jūs kalbat. Aš žaisiu, būsiu geriausias, bet kada, visada. Tėvai, treneriai pagalvoja už tai. Na, tai jūs tai, dėl to mokslo ir futbolo. Iš tikrųjų, ar tau kaip profesionaliam futbolininkui tas backgroundas licėjaus, tie mokslai, tos žinios, tau šiaip čia metu kažką duoda kažkokią naudą, ar čia tiesiog buvo pražuvo? Nu, šiuo metu net sunku pasakyti. Iš tikrųjų, lengva man čia sėdėti pamokslauti, kažką bandyti protingo sakyti, nes pat šiuo metu nieko nedarau. Ir vėl kalbėti apie tą laiko valdymą yra. Vėlgi, aš turiu jo pilną, bet sakykim, sunku dabar pačiam grįžti prie tų mokslų, nes nors ir to laiko yra, bet kai jau priejo, kažkiek sunku pačiam grįžti. Tai aišku, tas licėjus, sakau, čia juokinga vis dar tiek daug kalbėti apie licėjų, bet tos pamokos, tos nežinau, ta mokyklos pagrindai tikrai davė daug, ką ne tik tais iš futbolo
ta prasme, ne tik dėl futbolo pusės, bet iš žmogiškosios tos pusės, manau, tai yra pakankamai svarbu. Ir kiekvienas turi tai praeiti, o paskui jau ką toliau darys, žiūrėsim. Aš irgi, sakykime, pradėjau vėliau studijuoti ir Vilniaus universiteto ekonomiką, bet kai reikėjo derinti su treniruotėm, nesugebėjau susitvarkyti pats su tuo, nes tai turiu ir pat savų problemų, dar nėra taip viskas paprasta. Sakau, čia lengva sėdėti pamokslauti vaikam, kaip viską gerai dariau jaunystėj, bet sakykime, dabar šitie ateina metai ir darosi sunkiau ir sunkiau save stumti į priekį, atrasti tai, kas mane veža, tai, kas man patiktų, ką daryti toliau. Bet sakykime, ta mokyklos pagrindai jie niekad nepamaišys. Bet aukštai planuoja baigti dar žaisdamas, ar galvoja, kad jau nebereikės jo? Aš esu tikras, kad reikės, tik tai sakau, labai, labai sunku dabar atrasti tą sritį kažkokį, kad mane vežtų, buvau pradėjęs daryti irgi online courses apie football business, galvoju, kad gal tai padėtų, bet vėlgi pradėjau daryti, sakau, tikrai galiu pasakyti, kai nustoji mokytis po kelių metų pertraukos, labai viskas daug sunkiau grįžta, tai irgi vėl sunku save stumti, vėl išvažiuoju kažkur į rinkinį, išvykas reikia daryti užduotis. Na šiuo metu savo karjeroje man tikrai kažkaip nerandu tos vidinės motivacijos vėl grįžti prie mokslų, bet kai matau, kiek turiu to, sakykime, laisvo laiko, tikrai manau, kad ateityje kažkokioj, vėl jeigu rasiu sėslesnė vieta ateityje kažkokį naują klubą, nėra jokių problemų dar bežaidžiant futbolą užbaigti aukštąjį mokslą. Gerai, jau tai, laisvas laikas, tai dabar domina. Ar treniruojasi papildomai? Nu, vis tiek, žinom, Cristiano Ronaldo ten kiti kelia video, kaip dirba papildomai, atrodo geriausias žaidėjas, bet vis akcentuoja, kad turi nesustoti niekada tobulėti. Jaunystėj sekėsi sunkiau dėl ūgio, dėl visko. Ar dirbai papildomai dar, eidavai į kiemą, ten kažką tobulint ir dabar, kai esi jau profesionalus futbolininkas, ar dar sieki dar geresnio lygio ir tobulumo? Čia labai įdomi tema, iš tikrųjų, nes sakykime, mano laikys vaikystėje, aš manau, kad buvo daug sunkiau rasti, kur dirbti papildomai. Va dabar tai, ką jūs darot, vaikai gali ateiti pas jūs, turėti papildomas individualias treniruotės. Aš savo laikais nuoširdžiai, jeigu būtų tokia galimybė, tikrai būčiau tą daręs, bet ar nežinau, kur, ar nežinau, ar nebuvo tiesiog tos infrastruktūros, kur vaikai galėtų va taip pat individualiai papildomai. Tai visas tos mano papildomas, sakykime, treniruotės, jos būdavo kieme spardant į pliteles, nervinant kaimynus, spardant į garažus. Tai sakykime, tai irgi savotiškas papildomas darbas. Toks, tai nežinau, gal netoks geras, netoks kokybiškas, bet tai vis tiek laikas praleista su kamoliu. Tai vat, ką vaikai šiuo metu turi galimybę, tikrai jie turi daug daugiau ir bus įdomu pamatyti, ar tas rezultatas gal po 5, po 10 metų pradės rodytis, kad vaikai su geresniais pagrindais, nes ką aš pastebėjau, kad man tikrai tie mano futbolo pagrindai, jie nėra tokie geri, išvažiavus į užsienį, man dar reikia daug dalykų vos ne nuo pagrindų pradėti grįžti kartoti. Tai o kurie čia tie, pagrindai buvo ne tokie, kokių reikia aukštam lygyje futbolo? Ko trūksta? Ne, kalbant apie paprastus dalykus, pradedant nuo bėgimo technikos, perdimo technikos, sakykime, į tai mūsų treniruotėse, bent jau mano laikais, nebūdo kreipama tiek daug dėmesio. Be abejo, ten mažus dalykus visi pastebi, didelius dalykus turiuomenį visi pastebi, bet kai pradedama kalbėti apie mažus dalykus, kaip daryti teisingai kopetėlės, kaip daryti teisingai ten mažus pratimus, kaip pakelt galvą visada tuo metu, apie tai irgi reikia kalbėti, apie tai gal mes ne tiek daug kalbėdavome savo vaikystėje, mūsų treneriai. Gal ne dėl to, kad jie nenorėdavo ar neturėdavo norą, gal tiesiog neturėjo, sakykime, pakankamai žinių, pakankamai išsilavinimo, kad padėtų su tuo, bet sakykime, norą jiem irgi tikrai negaliu sakyti, kad trūkdavo padėti. Aš tai galvoju, Tomai, pratesim, aš tai galvoju, dėl to kiemo futbolo, gatvės futbolo, užsiminėjai, kad žaisdavai, bet ar daug žaidėjai vaikystėje su draugais kažkur, tokio laisvą formą, tokio, vat, gatvės futbolą. Aš užaugau pats Pabijoniškėse, tai tokiam irgi gyvenamajam. Taip, mikro rajone. Stebėjimą ištelėse. Tai visiškai eidavau grinai į kiemą, mėtyti į krepšį arba spardyti į sieną šalia krepšio, būdavo tokia elektrinė didelė skydinė
ir jai dabar ir spardė dabar. Tai toks tai irgi, sakykime, liūdna, kad neturėjau kažkokio kiemo, kuris visada eidavo kartu žaisti į ten turėdavo būdo gardai tuo metu. Dabar irgi pilna jų yra, kur galėtų eiti tarsi žaisti visada 4-4 ar 5-5, kažką tokio. Aš to neturėjau. Tai nepilna, tikrai nepilna, aš ir Fabijoniškėse, ir Pašilaičiuose dažnai vaikštau, ten tų gardų iš tikrųjų nėra. Bet yra dabar renovuoti stadionai prie mokyklų, tai didžiulis pliusas. Tai gerai, nu jo, bet, vienas padaužydavo ir tiek. Ir... Tai vienas turėdavau kažkokių draugų irgi iš komandos, kurie buvo tarsi šalia, tai su jais susigalvodom kažkokių tų žaidimų. Bet, sakykime, gal man to trūko kiemo, kad turėčiau tą, sakykime, hebrą tokią, su kuriais visada leisime laikę. Dabar paprasčiau yra galėti stadioną, ten vis tiek bus daugiau ar mažiau vaikų, gal nežinau, kas vyksta dabar, ar jie žaidžia stadionus, ar visi sėdi internete, sėdi savo telefonus, negaliu atsakyti. Bet, nu, sakykime, mano laikais vis tiek, ką aš daugiau galėdavau veikti, tai grįžti po, sakykime, vasarą, ypač jeigu kalbam apie vasarą, nu, tai tėtis liepdavo paskaityti knygą namėjimį, kamalį ir eini daužyti sieną kamalį, tai to tokias ir būdavo vasarą. Matyt, kaimynai iki šiol atsimena, čia tas Lasickų vaikas, va, tai tą sieną ten daužė, dabar žiūrėk, rinktiniai žaidžia. Nu. Tai plitelės oi, kaip ant manęs pykdavo dėl plitelių, visas plitelės padaužydavau, kur reikėdavo, tai ten būdavo diena gerai, kai darbuose būdavo, jeigu vakare nori paspardyti, tai jau girdi pro langą, šaukia, pyksta. Gerai, tai o dabar jūs tai, kokia dabar, ar dirbi papildomai, kaip Ronaldo tenais, gal darai kokią 3 valandų trukmės, ten pilvo preso kačialinimo sistemą, kokią turi? Ne, sakyk, ši čia yra dar vienas dalykas, kur matau labai didelės vietos savo tobulėjimui, nes irgi tas, sakau, lengva visada čia šnekėti pratingai, sakyti, kad jo, va, darykit tą, dirbkit ir mokytis ir viskam laiko yra, bet kaip pats grįžti po tų treniruočių, nu, dažniausiai, vėlgi, labai sunku atrasti tą laiką papildomam treniruotėm, nes kai žaidi stabiliai, žaidi, kas tai būna šis sezonas, iš viso buvo išpratėjęs, žaidi, kas 4 dienas vos ne visą laiką, nu, tai net sunku įterpti tą kažkokias tas papildomas treniruotės, kuriuose norėtum pridėti tarp atstatomųjų, tarp prieš varžybinių treniruočių, nes tu nori visada būti pasiruošęs 100% naujom varžybom. Tai va, šį sezoną tikrai daug daugiau galėjau didėti tų pastangų darbui ir matau savo, žinau, ta prasme, nekvailas, esu, suprantu, kad mano irgi fizinės savybės jos nėra, turiu pridėti šiek tiek svorio, turiu pridėti būti šiek tiek stipresnis, jeigu noriu žaisti dar aukštesniam lygį, tai sakykime, čia yra va ta mano kryptis darbui ateityje ir su tuo darysiu, bet sakykime, tas papildomas darbas, nu, jisai tikrai jaučiasi, jeigu tu jo įdedi. Sakykime, šią žiemą galiu va paminėti, kad kadangi buvo karantinas, nu, tikrai neturėjau ką veikti namie, turėjau atskirą programą sudarytą mūsų fizinio trenerio pasirinkimo ir, nežinau, gal grįžęs po pirmos pusės, vos kelias dienas pailsėjau ir pradėjau atskirai dirbti ir tas papildomas darbas prinešė prie to, kad šį pasiruošimą turbūt turėjau geriausią pasiruošimą iš viso su savo karjeroje, tai va, net tokie maži dalykai iš karto jau jaučiasi. Aš tai labai puikiai suprantu, Justa, man irgi labai sunku yra prisiversti individualiai ir papildomai sportuoti. Ir šiaip sportuoti sunku prisiversti, bet dar individualiai ir papildomai. Evaldai, papildomą bokalą tai nesunku pakelti, ne? Ne, tas tai labai easy, žinokit, bet šitą iškirpsite gerai, kad vaikų nedemotyvuotume. Taip, Robertai. Paskutinis gal klausimas, nežinau, šiaip daug čia temų galim kalbėti, bet kaip rinktinė yra? Kas yra tau Lietuvos rinktinė, kaip tu ją važiuoji? Kokie iššūkiai tenais ir kaip tu jautiesi joje? Na, nežinau, ar čia kažką nustebinsiu pasakydamas, kad yra didelė garbė ir didelė tuo pačiu yra atsakomybė. Čia visi apie tai šneka, bet šneka dėl to, kad tai yra tiesa. Visi nori žaisti, rinktinė yra viršūnė, ta, sakykime, futbolo struktūros, kur tu, jeigu esi geriausias savo šalies žaidėjas, tu esi pakviečiamas į šalies rinktinę. Ir rinktinėje tu gauni tuo pačiu šansą pasimatuoti, parodyti save prieš pačius geriausius pasaulio žaidėjus, ko tu gal savo klube tikrai negauti. Tai apart to, kad tai yra, sakau, didelė garbė, didelė atsakomybė, tuo pačiu ir yra šansas tau visada parodyti. Sakykime, šita rinktinė stovykla yra visai kita. Ir matysit, kad žaidėjai, kurie atvažiuoja, nu, jūs suprantat, kad šiuo metu mums visiems yra atostogos. Visi baigia savo klubinius sezonus, tie žaidėjai, kurie užsienyje, kalbu ne apie žaidėjus Lietuvoje,
bet tie žaidėjai, kurie užsienė baigė sezonus, kurie dabar turi va, tarsi ilsėtis, mes visi važiuojam į rinktinę žaisti tam, kad žaistume Baltijos taurę, kur yra žmonėm pakankamai svarbu, kad mes parodinime gerus rezultatus prieš mūsų kaimynus. Tai parodo, kad kiekvienam žaidėjui jie renkasi ne atostogas, o renkasi būtent atstovavimą savo šalies rinktinį. O ir net nekalbu jau tada kita dalis, tai yra, kad man asmeniškai tai yra labai malonu, kad mano mama, nežinau, močiutė, bet kokie giminės artimos, jie mato, kad Balasitskas žaidžia už rinktinę. Ir aš žinau, kad tai yra irgi šiek tiek kitokia atsakomybė. Vienas dalykas, kai tu žaidi Serbijoje, ir turbūt tėtis vienintelis, kuris iš Lietuvos žiūri tas varžybas Serbijoje, o kai žaidi už rinktinę, yra daug didesnis artimųjų ratas, kurie seka tave, kurie palaiko, tai natūraliai ir nori daugiau parodyti. Justai, dabar vėl atgaudau ant žodžių, tai ar taip išeina, kad tėtis vis dėlto paties didžiausias fanas ir motivatorius ir įkvėpėjas buvo? Koks tėčio vaidmuo tavo tapime futbolininku? Ir iki šiol? Labai didelis vaidmuo, kaip čia. Jeigu ne jisai, tai ir nebūčiau futbolininkas, aišku. Tai... O kaip jis tave, privertė, ar ką jis tau, sakė, negausi ne, telefonų žaisti, ar kaip čia nais? Labai jokinga, nes iš tikro jokio vertimo, jokio spaudimo nebuvo, bet buvo tiesiog nuolatinis palaikymas iš jo pusės, net tuo metu, kai nežaisdavau, tėtis važiuodavo žiūrėti pačybas, kur kartais net neišeidavau, sakykime, sėdėdavau ant suolo, bet nuolat žiūrėdavo. Tai sakykime, ta bekompromisinė meilė, sakykime, jo gal ir padėjo man tą ankstyvų tuo sunkiu laikotarpiu. O vėliau aš jau jaučiu tarsi ir kažkokią, ne tai, kad atsakomybė, bet tiesiog norą prieš jį, norą parodyti jam yra malonu, žinau, kaip jisai seka tas varžybas, kaip jaudinęs, tai sakykime, visada po varžybų mano pirmas skambutis yra būtent jam, nes nežinau, kad jis labiausiai rūpinas, ar viskas tvarkoje, ar nėra jokių traumų, tai sakykime, jausti tą tokį palaikymą visada, nu, tai padeda man ir dabartiniu metu, ir kai Serbijoje buvo sunkus laikotarpis, kai buvo daug pralaimėjimų, yra, nu, tikrai sunku, gal nesinori su nieko kalbėti, bet kadangi žinai, kad yra už nugaros, yra kas tave visada palaiko, tai nu, net nežinau, sunku rasti žodžių, kaip padėkoti jam už visą šitą gyvenimą, kurį turiu. Čia mes su treneriais prieš porą podcastų kalbėjom apie tėvų, trenerių ir vaikų įsitraukimą į treniruočių ir rungtynių procesą. Ar tėtis buvo vokalinis stebėtojas, kuris ir padalindavo patarimų ir gal trenerius, teisėjus šiek tiek? Ta prasme, aš kaip tėtis mano kontroliuodavo save tuo metu, tai aš negaliu net įsivaizduoti, nes aš tik galiu pagalvoti, kaip jam būdo sunku, kai, sakykime, važiuoja žiūrėti varžybų, nežinau, jėlytų, sakykime, ir aš nepakylu nuo suolo, prasėdžiu visas varžybas ant suolo, kaip jam reikėjo, bet jis niekad nebuvo iš tų, kuris eitų treneriui, sakytų, kad kas čia per nesąmonę, kodėl jūs tas nežaidžia ar kažkas tokio. Visada tiesiog irgi palaikydavo, sakykime, taip tyliai, tai už tai aš jam labai dėkingas. Labai paprasta būtų eiti sakyti treneriui, nu va, viskas, jūs tas nežaidžia, eisim į kitą komandą. Bet ne, jisai turėjo tos kantrybės, nes matė, kad gera komanda, sugebėjo, sakau, matyti tą didesnį paveikslą, ne tik tai, kas vyksta, va šiuo metu matė, kad mano tobulėjimui gal bus geras dalykas. Nežinau, ar tikėjosi, kad bus iš manęs kažkoks profesionalus futbolininkas ar ne. Gal kiti šeimoje labiau tikėjosi, kad bus kažkas, būsiu su mokslais labiau kažką pasibaigsiu, kažkokį gerą aukštąjį, bet nu, vat, gavas tokia situacija, kokia yra, ir sakau, viskas tik dėl to jo palaikymo. Jūs tai nebūna taip giminės susirinkimuose? Ai, o galėjai būti, pavyzdžiui, kokiu nors finansų makleriu, ekonomistu, kam tau tas futbolas, o tėvas prisidirbo dabar? Ne, kad žinokit, pakankamai patenkinti visi, kad Lasickų vardą vienai ar kitaip garsinu Lietuvoje. Nu ką, šaunu. Tai tikrai, tada jau valandą šnekamės, tiesiog aš dar norėjau paklausti, dabar Baltijos taurėje, Ispanija laukia, o kas toliau vasarą laukia? Ar bus dar atostogų ir kada į Serbiją ir kas čia šioj vasaroje tokio įdomesnio? Nu, žiūrėsim, sakau, kontraktą turiu dar vieniem metam, bet su prezidentu kaip ir jau buvo apšnekėta, susitarę esam, kad jeigu ateis pasiūlymas, kuris tenkins juos paleis, tai dabar žiūrėsim, viskas priklauso nuo agentų darbo, pasirašysiu pakankamai neblogai su agentai Serbijoje, turiu žmogų, kuris padeda, sakykime, tai pakankamai esu patenkintas su dabartinė savo agentais, bet patenkintas, sakau, patenkintas tuo, kad lygtais neblogi, bet žiūrėsim, ką suras. Tai
Tai va dabar tokia situacija, o tos atostogas, jau minėjau istoriją, kad žiemą papildomai treniravus iš karto viskas geriau, tai net ir toks keistas dalykas, norisi ilsėtis, bet tuo pačiu metu kaip ir nesinori ilsėtis, nes žinai, kad jeigu biški dar daugiau darbo įdėsi, tu tuos vaisius reiškisi vasarą, vėliau reiškisi naujam sezonės. Tai žiūrėsim, kas čia bus. Ir ilsėtis nelabai yra laiko, nes jau pirmadienį renkatės į treniruočių stovyklą. Ir tiksliau, nu, vis tiek jau pasiruošimas Baltijos tauriai. Tai taip, tai dabar tai net nėra kalbų apie polisį, dabar vyksta, turiu irgi atskirą programą, kurią darau iki rinktinės, nes su rinktinė, kaip tu gali atvažiuoti irgi savaitę gulėjęs paplūdimyje kažkur, tai vyksta šioks toks fizinės formos palaikymas, gal reikia ir šiek tiek duoti kūnui pailsėti, bet tai nesitreniruoju kiekvieną dieną, bet yra atskira programa sudaryta, kurios laikausi tam, kad būčiau pasiruošęs ir rinktinės varžybom, o toliau darysim atskirus dalykus. Čia norėjau šitoje vietoje ir norėjau klausti, nes tikėtina, kad bus ir tokių galbūt, kas atvažiuos be jokių programų į rinktinę, o tek žaisti su ispanais, kurie važiuoja Europos čempionatą. Tai kaip vat, jausmas žaisti su ispanais vis tiek? Ar yra kažkokas, kai žaidi su kažkuriais varžovais, kad vat, labiau lauki tų rungtynių, nori pasirodyti, nu, pavyzdžiui, su ispanais dabar vat, prieš Europos čempionatą, bam, laimim 1-0. Jūs tas įmuša įvartį ir tada iš karto. Įvartį. Ir agentai jau netyla skambučiai iš karto netėčiai skambinė, o jau ten skambina iš kokio nors klubo, Zvezdos tos pačios, sako, reikia jūs tą čia pas mus. Žinot, aš jeigu nuoširdžiai niekad netikėjau tomis istorijomis, kur sakykime, vienas varžybas pakeičia tavo karjerą. Man atrodo, kad tai yra neteisinga, kad tu staiga sužaidi vienas geras rungtynes ir jos, kad aš žinau, jog taip yra ir yra tokių istorijų, kuriems vienas varžybas viską pakeičia. Bet man, jeigu mane imtų pagal tai, kaip aš sužaidžiau, tai kad sužaidžiau vienas geras varžybas, aš nenorėčiau to. Aš norėčiau surasti klubą, kuris sakykime, sekė mane ilgą laiką, kurie žino, kaip aš žaidžiau visą šitą sezoną, žino mano charakteristikas ir jums mane ne dėl to, kad aš ten netyčinį kažkokį įvartį ispanam įmušiau, o dėl to, jog jie žino, ką aš galiu padaryti. Ir taip yra žaidėjai, kuriem karjeros susiklosto po vienų gerų varžybų, bet sakykime, aš tą šiek tiek matau kitaip ir norėčiau, kad mano karjera kitaip eitų. Bet, o dar grįžtant prie to, ar laukiu kažkurių varžybų labiau negu kitų, tai sakyčiau, kad ne, nes sunku pasakyti, tos varžybos su ispanais taip, jos gal malonesnės, nežinau, ar bus ispanų su tiek rinktinė daug didesnė, bet iš kitos pusės su Latvijais ir Estais sunku net pasakyti, ar jos nebus svarbesnės, gal su Latvijais ir Estais varžybos net psichologiškai žmonėms jos yra svarbesnės negu su ispanais, nes su ispanais, nu, būkim bėtini, bet teisingi, bus sunku, dauginsimės, teks kovoti tose varžybose daug, o su Latvijais ir Estais yra varžybos, kuriuose turim demonstruoti žaidimą, turim demonstruoti, kad vis dėlto įrodyti, kad galbūt esam geriausia šalis Baltijos. Jo labiau jūs taip, kad jau 10 metų laukiame taurės grįžtančios iš Latvijos, o jinai kaip negrįžta, taip negrįžta, kaip Latvijoje užsibuvo, taip užsibuvo. Tai labai toks irgi yra didelis noras, kad ta taurė, tuo labiau, kad tai yra nauja lietuvių iniciatyva sukurta taurė prieš 13 metų Baltijos taurės turnyrą ir kažkur Latvijoje užstrigo kažkokioje lentynoje ir negrįžta. Nu tai va, tai čia jums toksai kaip ir užduotis tokia minimum maksimum, galvokit patys, bet taurę sugražinti Lietuvą. Būtų gražu. Tikrai būtų labai simboliška ir gražu. Taip. Robertai, į pabaigą judant mūsų pokalbiui, paduok jūsų tradicinį tą užduotį. Tai jūs tai, linkėk dabar visai Lietuvos futbolo bendruomeniai kažką vat, nuo savęs iš širdies. Nesinori čia bet ko palinkėti. Nežinau, jūsų klausytojai, gal daugiau vaikai, tai irgi norėčiau tą palinkėjimą jaunesniai kartai deleguoti tokį, kad nenusimintų, jeigu viskas kažkaip nėra, nesiseka šiuo metu, ar kažkas tai blogesnis laikotarpis, ar komandai, tiesiog darytų tą savo, darytų darbą, darytų tai, ką treneriai sako, diena iš dienos, darytų tai, kad jeigu jiem tai patinka, kad nuolatos kiekvienoj treniruotėj padarytų tai, ką reikia, darytų papildomai, darytų, mylėtų tą futbolą ir paskui jau kaip gausis, ar nesigaus, čia jau labai daug dalykų į tą susideda, bet
bet tiesiog nuolatos dirbti, nuolatos stengtis, kiekvienoje treniruotėje stengtis, sakykime, galiu suformuoluoti taip, kad iš kiekvienos treniruotės stengtis pasimti kažką. Neteiti treniruoti, kad va, atėjau, paspardžiau ir išėjau vis. Ateiti, pasižiūrėti, ko galiu išmokti, ką šiandien išmokau, ko šiandien patobulėjau. Taip pat, sakau, palinkėjimas labiau nukreiptas vaikams, bet stengtis niekada nenustoti tobulėti. Manau, kad labai teisingi žodžiai. Svarbiausia, kad vaikai patys tos žodžius savyje išgirstų ir suprastų. Nes, pavyzdžiui, mano vaikas 6 metų po pralaimėtos kokio nors kokio mačo treniruotėje grįžta, sako, ai ne, nes jis viskas blogai, sako, viską pralošėme. Pradžioje treniruotę reikia pradėti vežioti. O pas, ne, nu čia taip savaime, aišku, jo, bet aš irgi bandau pasakyti, kad nesvarbu, ar pralošiai, ar paspyrė tą kamuolį ar ne, bet jeigu stengiais iš visų jėgų, jeigu tenais dalyvavai, žaidėjai, tai ir gerai, tai jau tu jau laimėjai prieš save, tai va, bet, nu, tikriausiai 6 metų vaikui gal dar šiek tiek per anksti tokias aukštas teorijas dėstyti. Kągi, Justas Lasickas tiesiai iš savo gimtųjų namų, Justai, už nugaros matau kažkokį dar plakatą, lyg tai, ar čia... Taip, yra... ar čia kažkaip Glory Hunterio kažkoks tai, kažkokia praiška, Liverpoolis ne, kaip... čempionai? Čia kaip tik atvirščiai, čia yra labai senas, jau bijau sumeluoti, gal net kokiais 2013 ar 14 metais po to tapetą šitą pasikabinau, Liverpoolio fanų tribūnas, jis irgi yra Liverpoolio fanų tribūnas, bet toksai labiau simbolinis apie tą viso futbolo grožį, apie tai, kad fanai, sakau, šiais laikais, kai fanų nėra, jisai dar labiau paliečia, tai toksai primenantis apie tai, dėl ko stengtis, apie tą viso futbolo grožio, o Liverpoolio fanas nuo vaikystės esu tik tai... Labai gerai skambu nuo vaikystės. Taip, bet juokingiausia, kad paskutiniu metu vis mažiau ir mažiau žiūri ir dabar tos, sakykime, auksinės Liverpoolio Klopo kartos jau tikrai mažiau žiūrėjau, kai atkentėjau visus Kenio Dalglišo, Brendono Rodgerso laikus ir dar anksčiau, kai buvo labai sunku sezonai, teko stebėti Stuartą Downingo krosus Andy Carrollui, o dabar jau kaip salamušą įvarčius vis rečiau ir rečiau matau. Tai toksai jokingas atvirkštinis gavusi mano sakykime, panų įprastinis, kai visi panai stengiasi po pergaliu, aš sakykime, po pergaliu vis mažiau ir mažiau žiūriu. Bet žinai, aš supratau jūs tai. Dabar supratau, kad kai baigsi futbolininko karjerą, ar netgi kai nebaigsi, kai šiaip turėsi laisvo laiko, tai galėsi drąsiai eiti į Premier lygos komentatorių mūšius ir dalyvauti komentatorių atrankoje, nes iš to, kaip išvardyji tuos visus Downingus, Sala ir panašiai, matosi, kad gaudaisi futbolę šiek tiek ir apie Premier lygą matyti irgi šitą, žinai. Na, tai Premier lygos sekų varžybas. Tai, kad žaidžiau fantasy šį sezoną iki tol, kol nesusinervavau pačiam gale irgi privertė žiūrėti dar daugiau varžybų, tai, sakykime, buvo papildoma paspirtis, bet žiūrėsim, kas čia bus po mano karjeros ar karjeros pabaigoje, šiuo metu fokusuosiu į save, o kaip pasisuks toliau, žiūrėsim. O Premier lygų norėtum sužaisti sezoną kitą? Tik ne prieštaraučiau. Puiku. Nu, tai ką, to ir palinkėsime, taip, gerbiami treneriai. Tikrai taip. Ačiū, Justas Lasickas, kas blogesnio treneriai, futbolo treneris LT podcastas, šiandien su mumis prieš Baltijos taurės turnyro varžybas, prieš draugišką mačą su Ispanija, Justas skyrė mums dėmesio iš savo gimtųjų namų Vilniuje, ar Fabijoniškėse dabar čia, ar jau kažkur? Ne, jau persikėlė į Naujamiestį šiuo metu. Nu va, tai iš kažkur šiek tiek labiau tokio futbolo mikrorajono. Dėkojame visiems dar kartą ir iki susitikimo kitą savaitę kitame futbolo treneris LT podcast'e. Ate.